Ruošimas naujagimio žindymui. Pasisveikink su motina, prisistatyk jai ir pasiūlyk pagalbą. Labadiena, aš esu jūsų šeimos gydytoja Vaida Kelmelytė. Norėčiau jums padėti išmokti žindyti naujagimį. Labadiena. Paklaus, kokioje padėtyje motina žindys naujagimį. Galbūt esate apsisprendusi, kokioje padėtyje norite išmokti žindyti naujagimį. Norėčiau išmokti sėdint. Sukietėjimų krūtie prevencijai reikia mokėti visas žindymo pozicijas. Sėdint klasikinėje lopšio pozicijoje arba kamulio pozicijoje ir gulint. Sukietėjimų krūtie prevencijai reikia mokėti visas žindymo pozicijas. Tai yra dvi pozicijos sėdint. Galima žindyti kamulio pozicijoje ir lopšio. Ir galima žindyti gulint. Žindimui naudojama žindimo pagalvė ar kita pagalvėlė, kad kūdikis gulėtų lygioje pozicijoje ir būtų krūtų aukštyje. Kad žindimas būtų taisyklingesnis ir jums būtų patogiau, galima naudoti įvairias pagalvėlės, kad jums naujagimis būtų jūsų krūtų aukštyje. Ar motina žindys naujagimį sėdint? Taip, sėdint. Paprašyk motinos patogiai atsisėsti. Atsisėskite, kad nugara būtų tiesi ir kad jums būtų patogu. Patogiai sėsiu. Ir kad nugara būtų tiesi. Po kojomis padėk atramą kėdutę. Galima naudoti po kojomis pasidėjus kažkokią atramą, kad kojos būtų reikiamame aukštyje. Ar jums patogu? Ne, man patogu, man nereikia. Gerai. Naudok žindimo pagalvę, kad naujagimis būtų krūtų aukštyje. Naudojame žindimo pagalvę ir naujagimį pasiguldome ir pažiūrime, ar jisai yra krūtų aukštyje. Taip, naujagimis yra krūtų aukštyje. Ar motina žindys naujagimį klasikinėje lopšio pozicijoje? Taip, lopšio pozicijoje. Paprašyk moters apnoginti krūtinę ir paimti naujagimį per pečių juostą priešingą ranką nei krūtis, iš kurios žindys. Prašau apnoginti krūtinę, iš kurios norėsite žindyti naujagimį ir paimkite naujagimį priešingą ranką nei kad krūtis, iš kurios žindysite. Naujagimio pridėjimas prie krūties. Padėk motinai paimti naujagimį taip, kad jo kūnas ir galva būtų vienoje linijoje. Paimkite kūdikį taip, kad kūnas ir galva būtų vienoje linijoje. Puikiai. Ar žindys naujagimį sėdint lopšio pozicijoje arba gulint? Lopšio pozicijoje. Atsuk naujagimio pilvą į motinos pilvą. Atsukite naujagimio pilvuką taip, pasukite naujagimį taip, kad jo pilvukas glaustųsi prie jūsų pilvo. Šiek tiek atlošk naujagimio galvą. Atloškite naujagimio galvą. Įsitikink, kad krūties spenelis yra priešais naujagimio nosį, o smakras remiasi į krūtinę. Atloškime naujagimio galvą ir pažiūrėkime, ar naujagimio smakras remiasi į krūtinę ir ar jo nosytė yra ties speneliu. Yra. Kad smakras remtųsi į krūtinę. Krūties apžiojimas. Paprašyk, kad motina krūtį prilaikytų keturiais pirštais iš apačios ir nykščiu iš viršaus. Paimkite krūtį keturiais pirštais iš apačios ir nykščiu iš viršaus. Paprašyk motinos nykščiu paspausti krūtį taip, kad spenelio kryptis būtų į naujagimio gomurį. Paspauskite nykščiu krūtį taip, kad krūties spenelis būtų nukreiptas į naujagimio gomurį. Paprašyk motinos speneliu liesti naujagimio lūpas. Palieskite speneliu naujagimio lūpas. Palauk, kol naujagimis plačiai išsižios ir švelniu judesiu priglausk prie krūties. Palaukime, kad naujagimis išsižiotų ir tada jį priglauskime prie krūties. Išsižioja ir priglaudėme. Stebėk, kad naujagimio smakras remtųsi į krūtį, o galva būtų švelniai atlošta. Visą laiką turite stebėti, ar naujagimio smakras remiasi į krūtį ir galvytė yra atlošta.
Ar remiasi? Remiasi. Galvytė atlošta. Patikrink, ar apatinė lūpa išsivertusi ir apžiota rudojo laukelio daugiau iš apačios, nei iš viršaus. Pažiūrime, ar apatinė lūpa yra išsivertusi. Išsivertusi, ar ne, matote. Ir rudojo laukelio yra apžiota daugiau iš apačios, nei kad iš viršaus. Teisingai. Paklausyk, ar girdisi rėjimo garsas. Ar girdisi rėjimo garsas? Taip. Žindi, kol naujagimis pats paleis krūtį. Ir taip žindykite, kol naujagimis pats paleis krūtį. Jis bus pasisotinęs. Jei motinai žindimas skausmingas, sužeisti spenelį, keičiama žindimo pozicija, koreguojamas apžiojimas. Jei jaustumėt skausmingumą ar būtų sutrūkę spenelį, tuomet turėtumėte keisti žindimo poziciją ir pasiūlyti kitą krūtį.